Autoplius.lt pasakoja ne tik apie automobilius. Startavus šiltajam metų sezonui į gatves išrieda vis daugiau ekologiškų transporto priemonių. Ir tai nebūtinai yra elektromobiliai ar paspirtukai. Tai plačiai išpopuliarėjusi ir dar vis tebe populiarėjanti kategorija – dviračiai. Jeigu šiais metais planavote pagerinti asmeninį savo numintų kilometrų rekordą, vien jėgos tam neužteks. Prireiks ir gero dviračio. O kokį rinktis? Klausime pas ultrabike.lt. Sveiki, aš esu Mykolas iš dviračių parduotuvės Ultrabike, kuri yra įsikūrusi Vilniuje, Konstitucijos prospekte 23B, šalia Quadrum pastato. Šiandien pakalbėsime apie dviračius, kaip juos išsirinkti ir aptarsime pagrindinės dviračių kategorijas. Pirmiausia, norint išsirinkti dviratį, reikia pačiam dviratininkui klientui užduoti savo klausimus ir juos atsakyti, kur bus daugiausiai važiuojama, kiek laiko bus praleidžiama kokioje kelio dangoje, kokiu tikslu važiuosite. Taip pat reikėtų savo atsakyti į klausimą, norėsite sportiškiau sėdėti ant dviračio ar komfortiškiau. Antra, reikia žinoti, kiek laiko išvažiuosite, kiek dienų važiuosite per sezoną, kaip dažnai tą darysite, kokiais atstumais važiuosite. Pagal tai galima parinkti, kokio lygio reikia dviračio, kokių techninių specifikacijų, kad pilnai išnaudotumėte jo technines galimybes ir neribotumėte savęs. Trečia, rekomenduojame dviratį rinktis specializuotoje dviračių parduotuvėje, kur gausite kokybišką ir koncentruotą informaciją, kaip pasirinkti dviratį, taip pat nukreipsiu tinkamą linkmę, kaip ką daryti. Taip pat norime pabrėžti, kad rengantis mažo biudžeto dviratį reikia atsižvelgti į jo techninius parametrus, o ne į gerai žinomą prekės ženklą, dėl to, kad iš gamintojo dažniausiai perkate tik rėmą, o visos kitos komplektuojančios detalės tokios kaip perengimo sistema, stabdžiai, amortizatorius, ratai yra kitų gamintojų gerai žinomų. Ir šiuo atveju dažnai nežinant to yra permokama už gerai žinomą prekės ženklą. Ketvirta, rekomenduojama išbandyti dviratį prieš perkant, išbandyti jo dydį, kaip jisai važiuoja, kaip jisai elgiasi kelyje, ar kaip jums tinka ar netinka sėdėsina, komfortiškesnė, sportiškesnė. Jeigu yra galimybė, rekomenduojama išsinuomoti dviratį ar jo skirtingas disciplinas ir pabandyti juos trasose, kad įvertinti jo valdymą ir pačią sėdėsiną. Pirmiausia, norėtume pakalbėti apie vaikiškus dviračius. Tai pirmasis vaiko dviratis turėtų būti balansinis. Jis yra nuo grubiai 2 metų ir turėtų vaiko ūgis būti nuo 85 cm ūgio. Balansinis dviratis yra skirtas vaikui išmokti laikyti lygsvarą ir balansą važiuojant juo. Jis yra labai lengvas, kaip matot, kad tai man būtų pakankamai lengva įneštis, kai vaikas jau nebenori važiuoti. Ir išaugus šį dviratuką, reikėtų rinktis sekančio dydžio dviratį, tai yra 16 colių ratų dydžio dviratis. Jis yra nuo grubiai 90 cm iki 1,10 m vaiko ūgiui. Šis dviratis yra komplektumas su pagalbiniais ratukais, tačiau jeigu vaikas gerai važiavo su balansiniu dviračiu, reikėtų tos ratukus nuimti, kad vaikas nepasitikėtų ratukais ir negrįžtų vėl prie balanso. Ir 16 colių vaikiškas dviratis jau turi pavarą vieną, turi komplektuomis pagalbinius ratukus ir yra nuo 95 cm iki 1,10 m. Sekantis dydis yra 20 colių ratų dydžio dviratis. Jis yra nuo 1,10 m iki 1,30 m vaikų ūgį. Jis turi jau pavaras, yra komplektuojamas be pagalbinių ratukų. Sekantis ir paskutinis, iš esmės, vaikiškas dviratis yra 24 colių ratų dydžio. Šis dviratis yra jau su žymiai geresnėm komplektuojančiom detalėm, tokiam kaip hidrauliniais diskiniais stabdžiais, oriniu amortizatorium, daugiau pavarų, geresnės komplektacijos iš esmės dviratis, tai su juo galima jau važiuoti ir į varžybas. Tačiau nebūtinai yra ir, žinoma, paprastesnių dviračių vaikams. Galime toliau perėti prie kalnų dviračių. Tai kalnų dviračiai yra dažniausiai komplektuojami 26, 27,5 ir 29 colių ratų dydžių. Taip pat yra pakankamai komfortiška sėdėsina, šiek tiek sportiškesnė. Tačiau dviratis turi pakankamai plačias padangas, turi amortizatorius, yra sukurtas iš esmės važiuoti visur, miško takeliais, žvirkeliais, stipria bekelė, kur yra ir smėlis, ir purvas, tačiau su juo galima važiuoti drąsiai ir mieste, tačiau tą darysime šiek tiek lėčiau, lyginant su kito tipo dviračiais. Kalnų dviratis iš esmės grubiai gali būti skirstumas į dvi pagrindinės grupės, tai yra pradinio lygio dviratį, kuris yra komfortiškesnis, arti hibridinio dviračio arba sportiškesnis dviratis.
toks kaip cross level modelis ir šiuo atveju jis yra komplektuojamas su aukštesnio lygio komponentais. Su šiuo dviračiu galite važiuoti ir drąsiai į varžybas. Taip pat kalnų dviračiai turi ir moterišką liniją, žinoma, kurio dviratis išsiskiria tuo, kad yra platesnis balnelis ir viršutinis rėmo vamzdis yra žemintas, kad būtų lengviau nulipti ir užlipti ant dviračio. Toliau pakalbėkime apie hibridinius dviračius. Hibridinis dviratis tai yra dviratis tarp kalnų dviračio ir miesto dviračio. Šis dviratis yra komplektuojamas su 28 colių ratais. Jis talpina iki 47 mm pločio padangas. Su šiuo dviračiu galima važiuoti iš esmės mieste, dviračio takais, parkais, žvyrkeliais, lengva bekelė, kur yra miško takeliai su kietu pagrindu. Taip pat turime, žinoma, ir vyriškus, ir moteriškus šio tipo dviračius. Toliau galime pakalbėti apie plentų dviračius. Plento dviratis yra sportui skirtas dviratis. Jis pasižymi agresyvę sportišką sėdėsiną, siauromis padangomis, yra tikrai greitas, aerodinamiškas. Taip pat pagrindinis skirtumas yra, kaip matot, čia lenktas vairas, kuris turi tris padėtis, vieną čia, ties rankinėlėm yra aerodinamiška apačioje. Su juo galima tikrai greitai važiuoti. Dviratininkai, lenktynininkai su šio tipo dviračiu važiuoja tokias varžybas kaip Tour de France, Giro d'Italia, Vuelta a España. Taip pat išskirtinis vienas dalykas, kad dviračiai pradėjo talpinti platesnės padangas, tai plento dviratis jau gali talpinti net iki 35 mm pločio padangas. Toliau galime pakalbėti apie gravel tipo dviračius. Gravel tipo dviratis tai yra dviratis, kuris yra tarp kalnų dviračio ir plento dviračio. Jis taip pat turi ganėtinai agresyvę sėdėsinę, tačiau yra šiek tiek komfortiškai lyginant su plento dviračiu. Jis taip pat turi trijų padėčių vairą. Padangas talpina iki 45 mm. pločio, tačiau yra šiuo metu ir netgi gravel tipo dviračių, kurie gali talpinti kalnų dviračio padangos, kurio plotis yra 2.1 colio. Tai šie dviračiai yra labai mėgimi keliautojų, kurie užsideda įvairius krepšius, bagažinės ir išvažiuoja į kelionę 2-3 dienom savaitėje ar keliem mėnesiam, priklauso nuo pasiruošimo. Ir šie dviračiai yra bene vieni populiariausių ir labai sparčiai populiarėjančių šiuo metu visame pasaulyje, nors tai yra visiškai jauna dar disciplina. Taip pat norėtume dar pakalbėti apie miesto dviračius. Tai miesto dviračius, galima sakyti, yra vienas iš komfortiškiausių dviračių. Jos sėdėsina yra praktiškai tiesia nugara. Jis yra pilnai ekipuotas, tai yra jis turi purvasaugis, jis turi bagažinę, atraminę kojelę, grandinės apsaugą, žibintus, kartais netgi dinamo žibintam krauti. Dviratis dažniausiai yra komplektuotas 28 colių ratais. Maksimaliai padangas galime įdėti iki 47 mm pločio. Taip pat dviratis gali būti tiek moteriškas, tiek vyriškas. Informacijos kaip ir dviračių yra tikrai daug, tad užsukite į autoplius.lt dviračių kategoriją ir išsirinkite sau tinkamą.